Labas vakaras, sveiki atvykę į šventę. Šiandien Kėdainiuose, Kėdainių arenoje vyksta ta komanda, kuri yra stipriausia pastaraisiais metais Lietuvoje. Taip... Greita ataka, Renaldas Eibutis ir toliau bombarduoja žaidėjai, kurie rungtyniauja daugiausia apskritai šiame sezone, žiūrint į minučių skaičių. Lekavičius Grofui Motumui, 2 sekundės lieka, perdavimas čia Augusto Limo, štai taip pabaigė. Taktinę pražangą užsidirbo Paulius Juodis, Justas Sinica, laisvas iš 3 taškų zonos, pataiko. Negauna jo su kamuoliu Toni Prostranas prieš Aizija Hartensteiną. Hartensteinas dabar lieka aikštės aikštelėje, taigi Nevežis puolė. Augusto Limo gauna kamuolį baudos aikštelėje, dar kartą Eibutis. Ir Renaldo taškų nėra, Augusto Limo krauna kamuolį iš viršaus. Teisėjo gestas Aurimo Boruso. Prie 3 taškų zonos perdavimas ir Ignas Vaitkus, bet Toni Prostranas. Stato užtvarą Justas Sinica ir Sinicui perdavimas labai gražiai tada. Justui Sinicai 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Sinica labai lengvai įveikė Pauliaus Jankūno gynybą. Ir tikrai galima pagirti Nevėžį už pasirodymą, bent jau kol kas šiose rungtynėse. Čia viskas baigėsi turbūt dar geriau. Ivanas Miljaničius. Toje pozicija užima pirmąją Džermeinas Lavas. Dar vienas Kėdainių Nevėžio krepšininkas. 45-56, čia štai taip netikėtai po krepšių atsiduria Toni Prostranas. Karjeroje Lietuvos ryte, na, bent jau tokie gandai yra. O čia štai toks dėjimas iš viršaus, Paulius Petrilevičius. Taigi Davido Kumelio nebebus. Dabar pagrindiniai gynėjai Nevėžio komandos penketukė, o čia sodina dar vieną tritaškį Artūras Milaknis. Taškais netaiklus metimas. Čia Džermeinas Lavas siaučia. Dar reikia kartą pralaimėti ir Lietuvos rytas ieškos kito stratego. Na, žiūrėsime, ar tai yra tik gandai. Čia Karpis Petrukonis baudžia savo varžovą, kaip reikiant. Žalgiriečiai ir toliau tvirtai jaučiasi turnyro lentelėje. 8. Laimėjimas šiame sezone.